Visi čia žinojo, kad Vytenis nestabilus. Sunkus vaikas. Kam iš jų atvažiavot? Apsižiūrėt. Ko? Kairį. Vietų susijusiu su matiniu žudimu. Kiti laikai buvo? Prieš 4 metus. Aš noriu atkeršyti už savo brolį. Čia normalu, tai? Palauk. Man tikrai reikia pasišnekėti su savo. Atsiprašė perduok, kad jūs pizdintumėt iš ir nesamančių neklausinėt. Rankos visas buvo nubrozdintas nuo vynų lašinė. Iš visų jėgų įsikibęs bandė perlį, bet kojas buvo sulaužyti. Čia. Uždaryk. Ten durnas? Uždaryk, sakau.